Treneris Algirdas Paulauskas oficialiai turi naują darbą. Po 3 metų pertraukos jis keičia Rūtenį Paulauską ir vėl stos prie moterų krepšinio rinktinės vyriausiojo trenerio posto. Jau aiškus ir naujo stratego talkininkai. Tai Europos čempionė Dalia Kurtinaitinė ir buvęs jaunimo rinktinės treneris Elina Šalkus. Šių trenerių komanda bandys įgyvendinti vykdomojo komiteto iškeltą tikslą patekti į Europos čempionatą. Nevyko daug ir ilgų ir sunkių diskusijų krepšinio federacijos vykdomajam komiteto posėdyje. Buvo patvirtinta Algirdo Paulausko kandidatūra, kadangi tai žmogus turintis didžiausią patirtį moterų krepšinyje. Ir tikriausia tai vienintelis treneris, kuris sąlygų absoliučiai krepšinio federacijai nekelia jokių. Tuo labai džiaugiamės. Iš visų jaunimo, jaunių ir jaunučių merginų rinktinių tikimasi nežemesnės nei 8-osios vietos. Vyriausiasis vyrų rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra komitetų iškeltus uždavinius sužinos balandžio pabaigoje. Tuomet, kaip paaiškės preliminari rinktinės sudėtis. 20-mečiams, 18-mečiams, 17-mečiams ir 16-mečiams iškeltas tikslas tarptautinėje arenoje užimti nežemesnę nei 4-ąją vietą. Vykdomojo komiteto nariai patvirtino ir lėšas, kurios bus skiriamos rinktinėms. Vyrams atiteks 1 600 000 litų, moterims 3 kartus mažiau. Mindaugo Balčiūno teigimu federacijos gelbimos ratu išlieka rėmėjai. Jeigu kalbant apie atskiras rinktinės, vyrai aišku turės pasirengimą tokį, kokį turėjo visada. Moteris turės tikrai geras sąlygas rengtis, na, jaunimui teks pasispausti, nes tiesiog tie biudžetai, kurie buvo skirti, nėra pakankami, kad treniruotis 30 ar 40 dienų. Sakyčiau, bus pasirengimas apie 20 dienų ir bus vykimas į čempionatą. Dėl ekonominio sunkmečio nuspręsta paramos nebeskirti klubinėms komandoms. Praėjusiais metais iš Lietuvos krepšinio federacijos kišenės Vilniaus Lietuvos ryto ir Kauno Žalgirio ekipų sąskaitos pasipildė 660 000 litų, Šiaulių 200 000. Šiemet Lietuvos krepšinio federacijos biudžetas 2,5 milijono litų mažesnis nei pernai ir siekia daugiau nei 8 milijonus litų.